Iš kurio tu rajono Klaipėdoje esi? Mažojo kaimelio. O mažas kaimelis yra pavojingas rajonas, ar ne? Ne, ten nebuvo pavojingas. Ten maži nusikaltimai vyksta iš viso. Ne, laik. Maži nusikaltimai. O kokie piniginyti gavau į snukutį? Laiks nuo laiko kažką padurdavo, bet nu tai tu, kad... Bet su mažiuku peiliuku. Per žiūrimiausią televiziją TV3.